Sveiki, su jumis Kaunas auga. Ką tik išbandžiau Naujutėlaitį 4 km ilgio taką Panerių gatvėje, kuris tęsiasi iki pat Kauno miesto ribos. Šiais metais, kaip ir kiekvienais, miestas gerina dviračių takų infrastruktūrą Kaune ir tai duoda akivaizdžius rezultatus. Vis daugiau miestiečių renkasi paspirtukus ir dviračius kasdieniam susisiekimui. Tad šiandien ir pakalbėkime apie tai, kaip kiekvienas gali prisidėti, kad miestas taptų patogesnis ir saugesnis vairuojant šias transporto priemonės. Pirmiausia, pakalbėkime apie saugumą. Pavyzdžiui, elektriniai paspirtukai, kuriais galima išvystyti net 25 km per valandą greitį. Dabar jie yra prieinami visiems, bet kas, ne tie, kurie nemoka jų vairuoti, gali juos laisvai nusipirkti, pasiskolinti ar išsinuomoti. Ir jei paklaustumėte gydytojų traumatologų, jie tik liūdnai palinguotų galvą, pasakodami apie visą puokštę naujų vasaros traumų. Visuomet laikykite saugaus greičio. Įvertinkite savo galimybes, bei sulėtinkite, kai važiuojate tame pačiame take kartu su pėsčiaisiais. Ir žinoma, būtina šalmas, kuris gali apsaugoti nuo rimtų traumų. Jei reikia sustoti, tai sustokite ne ant tako, sustokite taip, kad neužtvertumėte kelio kitiems. Važiuojant tiek dviračiais, tiek paspirtukais, priekyje važiuojantis ar einantis gali jūsų neišgirsti. Todėl prieš lenkiant, mandagu pasinaudoti garso signalu. Ir dar vienas dalykas, likite budrus. Nors dabar ir nepašėlė 90-ieji, vagysčių vis dar pasitaiko, tad nepamirškite savo dviračio prirakinti. O net ir rakindami, pasirūpinkite, kad spyna būtų tvirta. Tai va, žinant šios kelis paprastus, bet svarbius dalykus, galima smagiai, o kas svarbiausia, saugiai važinėtis mieste bei jo apylinkėse. O kad važinėti būtų dar smagiau, LikeBike paruošė ne vieną teminį maršrutą, nuo fontanų iki šeimos pikniko. Tai reikia pasižiūrėti čia ir atsidursite nors ir pleže. Tačiam kartu tiek daugiau apie dviračių takus, maršrutus ir kitas naujienas skaitykite štai čia, o apie augantį Kauną čia. Aš su jumis susitiksiu jau kitą savaitę. Iki!